Mergas. Nu, davai žaidžiam suaugusių žaidimą. Ne, ne, ne. Pasikviečiam mergas ir žaidžiam. Mergos! Mergos! Gėgos! Teikit in čia. Na? Mes ne mergos. Gerai, nepradėjom. Ar norit žaisti suaugusių žaidimą? Tikras. Žaidimą? Šeimom? Ne, ne, šeimom neįdomu. Nes... Mama, mama, kiek va metų, tai ne? Ne, ne. Norit žaisti tokį žaidimą suaugusių, ar tu mane gerbi? Gerai, čia. Nu gerai, išsiskirstam dabar visi. Ir skrido oro lėktuvėlis, jam sudužo motorė. Gerai, pradedam. O tu mane gerbi? O tu mane gerbi? O tu mane gerbi? Gerbiu. O tu mane gerbi? Aš tai gerbiu. Aš tai gerbiu. Aš gerbiu. Tu mane gerbi? Aš tai mane gerbi. Aš buvau darbe. Kodėl?